e-parduotuvė žvejui apie žūklę rekomenduoja. Apie žūklę.lt. Sveiki gyvi, čia laida apie žūklę. Beveik prieš 2 savaites baigėsi starkių žūklės draudimas, bet mes neskubėjome pulti tų starkių žvejoti. Tiesiog žinojome, kad jie niekur nedings. Dabar trumpai apie tai, ką matysite šį kartą. Šiandien laidoje, kaip reikiant, pramankštinsime ne tik spiningus, bet ir valties variklį, ieškodami starkių. Pastaruoju metu Kauno marių platybėse džigautojai dažniausiai randa mažus, leistino dydžio net nesiekiančius starkiukus. Tad šį kartą užsispyrėme ir dirbome tol, kol radome didesnius, padoraus kalibro starkius. Nors sakyti, kad Kauno marių plotuose didelių starkių nėra, būtų neteisinga, tačiau vidutinėje marių dalyje, Nemuno srovėje, juos aptikome greičiau ir kibo jie kur kas geriau. Šitas taškas, kuriame buvome įsigravę, skirtas apmėtyti štai šitą duobę, šitas taškas apmėtyti šitą duobę, šitas taškas šitą duobę. Mes tiesiog metame šiek tiek skersai vagos ir ridename masalą per duobę. Dar viena istorija apie Kauno marių srovę ir joje tūnančius pilkuosius gelmių vilkus jūsų laukia laidoje apie žūklę. Netrukus po reklaminės pertraukos. Fanatikai.lt. Visa, kas geriausia žūklės mėgėjui ir profesionalui. Lowrance.lt. Echolotai, jų priedai, žemėlapiai ir aptarnavimas. Čia laida apie žūklę. Starkius Kauno mariose esame žvejoję beveik visur, tačiau dažniausiai jų ieškome žemutinėje dalyje, kur beveik nėra srovės. Tačiau problema ta, kad ten dažniausiai užkimba mažesnieji, tie vadinamieji nelegalai starkiukai, o kur dingo didieji jų broliai ir bandysime išsiaiškinti šioje laidoje. Kągi, dar vienam starkių žūklės sezonui prasidėjus, mes vėl skrodžiame Kauno marių bangas. Šį kartą įsitaisime mūsų bičiulio, meškeriotojų pasaulyje puikiai žinomo sonarų guru Dariaus Šėgždos valtyje ir vilėmės, jog bendro žinios bei gera batimetrija mums leis smagiai pažvejoti. Lekiame į visiems iki skausmo žinomus tradicinius plotus ties Kapitoniškėmis, Rumšiškėmis, Grabuciškėmis, šukuojame dugną masalais. Deja, tą pirminį azartą ir vėl užgesino. Atsargus nedidelių žuvų kibimai ir kur žmogau beplauktum, ką berodinti. Rodytų sonaras, starkiukai kimba maži. Beje, sakyti, jog šiuose plotuose nėra didelių starkių būtų neteisinga. Patys jų čia esame sugavę ne vieną, matome, kaip vieną kitą rimtesnį egzempliorių traukia velkiautojai. Tačiau džiga, didesni gelmių vilkai, ignoruoja visiškai. Kai situacija susiklosto panaši, pasiduoti tikrai negalima, tad žūklės taktiką pakeitėme iš esmės. Paukoja nemažai laiko, įplaukėme į vidutinę marių dalį, kur juntama gan stipri Nemuno srovė. Čia mūsų žūklės reikalai pasitaisė stipriai ir manome, kad vieną kitą atsakymą, kodėlgi didesni starkiai čia kimba geriau bei agresyviau nei žemutinėje Kauno marių dalyje, vis tik radome. Jau nebe pirmus metus pastebiu, kad
Toje Kauno Marių dalyje, žemutinėje dalyje, kur nėra beveik srovės, sužvejojame daugiausiai mažieji tie starkiai, vadinami nelegalai, sveriantys iki pusės kilogramo, gal kiek daugiau. Ir tų didžiųjų starkių papuola, tikrai papuola, dažniausiai vilkiaujant papuola, bet labai retai ir ypatingai džigaujant retai. Sunku pasakyti, kodėl taip yra, kodėl Kauno Marias užkoriavę yra tie mažieji, vadinami nelegalai starkiukai, galbūt tiesiog jie pirmieji sugriebė masalą, galbūt jie didėjo jau patapę profesoriais, bet akivaizdu, kad reikia kažką daryti, reikia kažko ieškoti. Ir jau pernai žvejodami Nemune ties Alytumi, supratome, kad vis tik starkiai atkeliauja iš čia kažkur. Jie kyla prie srovę, migruoja ir labai didelė tikimybė, kad būtent po neršto jie keliauja ir reikia juos surasti toje Kauno Marių dalyje, kur yra srovė. Tai yra ruožė nuo Kruonio hidroakumuliacinės elektrinės iki pat Prienų tilto, galbūt net ir aukščiau. Žodžiu, šiame ruožė vis tik didelė tikimybė, kad po neršto starkiai migruoja ir štai mūsų tikslas šioje laidoje yra surasti, kur jie yra, visi jie migruodami po neršto yra išalkę, kažkur tai maitinasi ir mūsų tikslas yra surasti, kur jie maitinasi ir be abejo sužvejoti vieną kitą, jau nebe tokį mažą, jau nebe tą vadinamą nelegalą starkį. Kauno Mariose vidutinėje jų dalyje nesame naujokai, tačiau kiekvieną kartą atvažiavęs situacija randi pakitusią. Tad akių nenuleidžiame nuo sonaro ekrano ir ieškome specifinių vietų. Žuvies parodymai gal ne tiek ir svarbus. Šiuo atveju svarbu rasti duobes ir duobeles prie vagošlaitų, kur starkiai būriuojasi dieną. Mūsų dominantis ruožas be maž 30 km ilgio nuo Kruonio hidroakumuliacinės, kur jau srovė sustoja elektrinės, iki pat Prienų tilto. Tai tikrai didelė masė vandens, labai dideli plotai. Juos išvalgyti šiaip labai yra sunku, todėl mes naudojamės mūsų laidos draugo Dariaus paslaugomis. Jis turi tikrai puikiai aprūpintą katerį su echolotai, su batimetrijom, su viskuo, ko reikia tam mūsų tikslui pasiekti. Ir tai labai stipriai palengvina mūsų darbą, mūsų paieškas. Be abejo, mes čia turime labai daug įvairių vietų nuo senovės, žinomų prieš 3, 4, 5 metus žvejota. Čia mes žinome, kad čia esame sugavę starkių, čia mes esame čia, bet plaukdami, naudodamiesi naujausią techniką, mes puikiai išanalizuojame naujas vietas, kurių dar nežinome. Ir dargi papildome savo senasias vietas, žinias apie senasias vietas, nes šiuolaikinė technika, šiuolaikiniai echolotai, šiuolaikiniai batimetriniai planai leidžia matyti pilną dugno planą ir orientuotis, kurgi gali būti starkis, kaipgi mes elgiamės, kaip mes ieškom žuvies. Štai čia vienas toks pavyzdys. Mes randame šlaitą, čia yra šlaitas, matosi izobaros, kurios rodo viena šalia kitos, kad yra šlaitas, o toliau žemiau šlaito gilumoje yra kelios duobės. Jos akivaizdžiai čia matomos ryškios, aiškios. Ir štai mūsų tikslas yra tos duobės. Nes galbūt anksti ryte, vėlai vakare, starkis plauks maitintis kažkur tai čia, sekliau truputėlį. Bet dabar dieną jie starkiai visą laiką yra gilumoje ir kažkur tai ieško, kur jam tamsiau, kur jam komforto zona, kuris gali pasislėpti ir ramiai ilsėtis. Bet jis tikrai nepraleidžia kažkokio plaukiančio maisto pro šalį. Tai štai ir matome, kad va, tos juodos linijos, tai čia, kur mes jau žvejojame, kur mes buvome užsienkaravę. Ir būtent štai ši linija, šitas taškas, kuriame buvome užsienkaravę, skirtas apmėtyti štai šitą duobę, šitas taškas apmėtyti šitą duobę, šitas taškas šitą duobę. Mes tiesiog metame šiek tiek skersai vagos ir ridename masalą per duobę. Ir tikimės, kad ten esantis starkis, jeigu jis ir ilsisi kažkiek, tai jisai nepraleis, kaip sakiau, masaliuko, ypatingai teisingai jam pateikus, apie tai, kaip pateikti ir kokius masalus mes dar pakalbėsime, bet principas yra labai paprastas. Tiesiog pakišti masalą starkiui po nosimi. O tam, kad jį pakišti, būtent reikia surasti tokias vietas. Jeigu yra pagilėjimai, yra duobelės, yra šlaitai prie pat vagos krašto, reiškia, ten yra didžiausia tikimybė surasti starkį. Ir būtent giliausias vietas mėgsta
patys didžiausi starkiai, bent jau tame ruože, kažkur toje akvatorijoje. Tokių taškų, apie kuriuos aš kalbėjau, tokių vietų tikrai yra labai daug ir nėra prasmės klausinėti pas draugą, kur tu pagavai, kurioje ten tiksliai vietai, nes galbūt šiandien aš užvėjau starkius čia, jie migruoja, kitą kartą jie bus kažkur kitur, tiesiog jų reikia ieškoti, suradai, kebimų turėjai, barštelimų, viskas, ten stovėk ir ieškot. Todėl, kaip sakau, klaus pas draugą, kur tu sužvėjau ir būtinai atsistoti į tą tašką, kur aš žvėjau vakar ar užvakar, galbūt prieš savaitę, nėra prasmės, nes kiekvieną dieną vietos keičiasi, sąlygos keičiasi, galimybės keičiasi. Ir reikia kiekvieną dieną ieškoti ir rasti būtent kažkokią tai tinkamiausią vietą. Štai va, Darius, kol aš kalbu, traukia žuvį ir tai labai smagu, nes žuvys tikrai didelės. Starkiai nemaži, ne tie mažieji, kuriuos na, dažniausiai mes traukiame ten Kauno Marių toje žemutinėje dalyje. O čia štai, prašom, žuvys rimta. Ne monstrai, bet pusantro kilogramo tikrai. Jeigu tokie dalykai vyksta, reiškia, mes viską darome teisingai. Žuvies ieškome teisingai, žuvį surandame ir mes ją sugebėme suvilioti. Todėl nereikia visiems žvejam sulėkti į vieną vietą, kaip dažniausiai būna, jeigu kažkas sužvejojo starkį, vieną kitą čia atsiranda visa flotilė laivų ir visi kažkodėl tai galvoja, kad starkiai yra tik čia. Netiesa. Starkiai migruoja, starkiai kyla prieš srovę ir jų yra visur. Reikia juos tik tiesiog surasti. Surasi potencialias vietas ir jiems pateikti masalą. Viskas. Kągi, žuklė kol kas sekasi visai neblogai, nors iš pradžių teko nemažai pamanevruoti ir pasukti galvą, kurgi tie starkiai galėtų tūnoti, ką jiems pasiūlyti. Išbandę kulverstukus, išbandę klasikinius galvakablius su įlituotu kabliu, juos padėjome į šalį. Mat starkiai labai gerai sureagavo į kitą bandymą. Šį kartą masalų sukame ant sunkių galvakablių su spiruokle ir trišokiu kabliuku. Masalą užsukus ant spiruoklės, vienu trišakio kabliu jis užfiksuojamas, o du kabliukai lieka dirbti. Galima tik spėlioti, kodėl tokia sistema dirba geriau, tačiau kelios išvados peršasi pačios. Pirma, toks derinys masalui judėti leidžia visiškai laisvai bei nevaržomai. Ir antra, tikėtina, jog 20 ir daugiau gramų sverianti galva džigaujant žuvį vilioja geriau dėl akustinių savybių. Labai dažnai žvėjai užduoda klausimą, kokį gi naudojom masalą, kokio dydžio, kokių spalvinimų, kokių svorių. Tai čia viskas yra labai paprasta. Pirmiausiai nuplaukėme į plotus ir naudojame mažus masaliukus. Ten dažniausiai taip jau yra priimta, kad naudojame mažus, lengvas galvas, rovės nėra, iki 10 gramų viskas. Ir sužvėjome, kaip sakiau, keletą mažų tų vadinamų nelegalų starkiukų. O čia atplaukę nusprendėme, kad ne. Žaisti su mažais masalais nėra reikalo, reikia iš karto griebti didžiuosius, bent jau 7, 8 cm, 9 cm ilgio siekiančius masalus ir tokiais masalais bandyti sužvejoti būtent didesnį starkį. Tuo labiau, kad netgi ir mažesnis starkis tokį gali apžioti ir čia jokių problemų nėra. Bet, žinoma, išvengti mažesnių lengviau yra naudojant didesnius masalus. Ir vėlgi, jeigu ten galvutes naudojame viso labo iki 10 gramų, tai čia 20 ir į viršų. 20, 25, 30 gramų naudojant buvo kibimai. Pabandžiau panaudoti mažesnius galvakablius dėje ir mažesnių masaliukų tikrai niekas net nebandė atakuoti. Žodžiu, faktas yra aiškus. Kuo didesnis masalas, tuo didesnė tikimybė sužvejoti didesnį starkį. Be abejo, būna tokie momentai ir vasarą, kada starkis renkasi tik mažą masaliuką. Būna. Todėl mažų masaliukų vėlgi nereikia pilnai atsisakyti, juos visuomet verta pabandyti, bet šiandienos žūklė parodė, kad dideli masalai ir
reikia masalų turėti įvairių spalvų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu mes pradėjome žvejoti vienu masalu, regis kimba, keli kibimai, žiūrėk, jau nebe kimba. Reikia kažką pakeisti, pašviesinti, patamsinti. Pakeičiam, žiūrėk, vėl kibimai. Vėl keli kibimai, nebe kimba. Vėl keičiame masalą. Žodžiu, gali būti taip, kad starkiai vis tik jie mato tos masalus, jie prie jų, kaip sako žvejai, pripranta ir pradeda nebereaguoti. Jie supranta, kad tai yra apgaulė. Kai pakeičiame masalą, jis pradeda šiek tiek kitaip dirbti, šiek tiek kitokia spalva, šiek tiek galbūt kitokia vibracija, vėl žiūrėk, kibimas vienas po kito. Žodžiu, starkių žūklė yra tokia, kad visuomet reikia eksperimentuoti, visą laiką reikia neapsistoti prie vieno masalo, dirbti ir dažniausiai tie eksperimentai ir tas vargas keičiant masalus pasiteisina. Na štai, čia buvo užvertas 4 colių masalas, beveik 10 cm ilgio ir jis nukastas prie pat galvos. Reiškia, masalas tinka, viską darome teisingai, tai reikia kantrybės, užmesti masalą, dar kartą užverti ir sužvejosime dar vieną žuvį. Keletas svarbių patarimų norintim žvejoti starkius Kauno marių srovėje. Visų pirma, reikia vežtis čia sunkesnį spiningo kotą. Nes mikrodžiginiais liaunais kotais nepavyksta taip išdirbti masalo, kad jisai šokinėtų, kad jisai agresyviai dirbtų sunkaus masalo. Todėl reikia kotą, kurio užmetimo svoris yra bent jau nuo 10 gramų iki 30 gramų galbūt. Labai ilgo nereikia, bet štai toks, kad galėtume tiesiog drąsiai mesti 30 gramų. Kartais troviečiai būna gana stipri, todėl kartais ir daugiau reikia, bet iki 30 gramų manau, kad užtenka. Ir svarbus yra valo storis, nes mūsų užmetimas vyksta statmenai į srovę ir netgi prieš srovę, todėl kuo mažesnis srovės poveikis į valą, tuo yra geriau. Tuomet mes jaučiame, ką daro masalas, jau traukdami jį tiesiog pastroviui, partemdami, šokdindami, mes viską jaučiame, kas vyksta. Kaip sakiau, starkio kibimas yra gana akcentuotas, bet atsargus, gana atsargus. Be to, kad valas turėtų būti plonas ir tvirtas, mes naudojame 0,6-0,8 valą pagal japonišką matavimą, negalima užmiršti ir sunkesnių galvakablių. Koks bus jų tipas, žvejo reikalas. Tačiau jau minėjome, kad srovėje aplinkybės keičiasi. Žuvis geriau reaguoja į šokdinamo masalo skleidžiamą garsą, taip pat srovėje sunkesnių galvakablių lengviau valdyti ne tik masalą, bet ir kontroliuoti kontaktą su dugnu. Be abejo, yra ir trečias faktorius. Nemuno srovės stiprumas vidutinėje Kauno marių dalyje keičiasi, tad didesnis svorių pasirinkimas leis idealiai prisitaikyti prie tėkmės. Darius šiandien šėlsta, šėlioja. Nu, ir starkiai tikrai dideli. Nėra tų mažųjų. Čia sužvėjom gal tik vieną tokį, nediduką, o visi kiti tiesiog virš kilogramo, pusantro kilogramo ir daugiau sveriantys. Tai labai smagu, nes to ir siekime. Visai nėra tikslo, nenorime traukti tos mažosios žuvies ir vėl leisti atgal į vandenį, stresą kelti. O čia reikalas visai kitas. Tikslas pasiektas. Manau, kad 2-2,5 kg. Ir be abejo, norint didelės žuvies, naudojame didelį masyvų masalą. Mažučių, tiesiog nebeima. Viso labo, geras pusdienis paieškų ir prašom rezultatas. Jau net neatsimenu, kiek mes jų sužvejojame, bet tikrai nemažai.
vėjas. Yes. Na štai, sprendimas įveikti kelias dešimtis kilometrų Nemuno srove šį kartą atnešė labai gerą rezultatą. Ir geru rezultatu vadinti galime ne tik sugautą žuvį ar didesnę kibimų gausą. Dar kartą įsitikinome, jog sulig kiekvienais metais vis daugiau ir daugiau stambių plėšrūnų kyla Nemuno aukštyn ir vertingo žuvies masė. Čia tik didėja. Kauno Marios gana sudėtingas vandens telkinys, ne visada jisai atsiskleidžia taip, kaip norime, tačiau šiek tiek kantrybės, šiek tiek pastangų ir žuklė, starkių žuklė, gali tapti tiesiog fantastiška. Nu, o toliau laidoje trofėjinio laimikio konkursas. Trofėjinio laimikio konkursą pristato e-parduotuvė žvejui apie žuklę.lt. Trofėjinio laimikio konkursas – tai vieta, kurioje efektinga žuvis gali virsti vertingų prizų. Jei sugavai kažką didelį, siūsk mums laimikio nuotraukas ar vaizdo įrašus elektroniniu paštu apie zuklė@gmail.com. Įrašyk žuvies svorį bei ilgį, papasako, kur ir ką jis tvėrė. Kiekvieną savaitę išrinksime vieną konkurso laimėtoją, kuriam padovanosime vertingus prizus. Šią savaitę trofėjinio laimikio konkurse plėšrūnų manija kiek atslūgo ir viršų vis dažniau ima taikę žuvį gaudantys meškeriotojai. Įdomius laimikius žvejai vis dažniau sutinka komerciniuose ir privačiuose tvenkiniuose, tačiau laukiniai vandens telkiniai taip pat turi kuo nudžiuginti. Šią savaitę apdovanoti norime Irmantą Misiukevičių, kuris ežere X klasika tapusių kukurūzo ir musės lervų sumuštinių suviliojo 2 kg, ir beveik 200 gramų svėrusi auksinį karosą. Puikus laimikis, sveikiname Irmantą, o žiūrovams primename savo laimikių nuotraukas ar vaizdo įrašus, siūskite mums e-paštu apie žuklė@gmail.com. Sveikiname šios savaitės trofėjinio laimikio konkurso nugalėtoje ir šiandien viskas. Susitiksime kaip visada, lygiai po savaitės. Ate. E-parduotuvė žvejui apie žuklę rekomenduoja apie žuklę.lt.